Sveiki visi mylėti apžiūrovai. Su jumis šiandien sveikinuosi aš, Arvi. Ir šiandien Arvi virtuvėlėje laidoje po ilgos pertraukos aš nusprendžiau pagaminti kai ką ypatingo. Kai už lango yra toks gražus auksinis ruduo, aš nusprendžiau pagaminti patį rudeniškiausią, patį skaniausią desertą, jeigu taip galima pavadinti - obuolių pyragą. Tai ką, važiuojam. Intro. Taigi, ko mums šiandien reikės? Šiandien mums reikės 360 gramų miltų, vieno didelio šaukšto cukraus. Čia miltam. Aš nešnioju. Po to obuoliam reikės dar daugiau cukraus. Bet, cukraus mes visi turim namie, tai cukraus reikės. Reikės labai daug šiandien cukraus. Nes čia yra obuolių pyragas turi būti saldus. Tai va. Vieną arbatinį šaukštelį druskos, 227 gramai šalto sviesto, 60-90 ml šalto vandens ir šiek tiek degtinėlės, kad jinai ištrauktų drėgmę bekepant iš tešlos, jos nesijaus. Suvalgęs obuolių pyragą, jūs girtesni netapsit. Eina Antanėlis namo. Galite ją pavogti iš savo dėdės Antano ir ją šaukštelį reikės įdėti į tešlą. Obuolių filingui reikės obuolių, obuolių pyragas be obuolių, argi nebūtų obuolių pyragas. Citrinos, rudo cukraus, cinamono, sviesto ir čišit romo skoniui, galimai vanilės ir labai daug cukraus. Tai ką, pradeda mūsų gaminimą. Taigi, iš pradžio pasidarome tešlą ir į blidelį supilame 360 gramų kvietinių miltų. Supjaustome 227 gramus sviesto į kubelius ir dedame jį į mūsų Alpių kalną. Mikliais pirštų judesiukais įmasažuojam sviestą į miltus. Pamiršau pradžioje įdėti, tai dedu dabar didelį šaukštą cukraus ir žiupsnelį druskos. Alchemija! Minkom tol, kol viskas neatrodo kaip parmežano sūris ir tada pilame 4 didelius šaukštus šalto vandens. Galite tiesiog į vandenį įdėti leduką ir truputį palaukti ir gausit šalto vandens mikstūrą. Ir šlakelis degtinėlės, bet ji nėra būtina, jeigu tau nėra 18 dėl degtinėlės, atsiklaus tėvų. Ir maigom viską tol, kol viskas sulimpa ir plastilinas į vieną masę. Dalinam per pusę, kaip ir turto tavo išsiskyrę tėvai. Darome tokius apskritus blynelius iš abiejų dalelių ir suvyniojame jį į maistinę plėvelę. Ir įdedame į šaldytuvą atvėsti tol, kol mes darysim filingą. Būtinai nuplaunam mūsų obuoliukus ir pašalinam jų žievelę. Supjaustom obuoliukus į kubelius ir sudedame viską į blidelį. Išspaudžiam maždaug trečdalį citrinos, kad obuoliai neparuduotų. Apklojam obuolius cukrum 50/50, rudo ir balto. Dedam tiek, kiek saldumo norite, bet patartina nuo 150 iki 200 gramų. Cinamono ir viską gerai permaišom. Ištirpdom keptuvėje šiek tiek sviesto ir įdedam mūsų obuolius. Pakepam ant mažos ugnies apie 10 minučių arba tol, kol obuoliai suminkštės ir išskirs daug savo sulčių. Galime įpilti romo skonį ir dar šiek tiek paburti. Tada obuolius ir susidariusi saldų skystį atskiriam per sietelį ir supilame jį atgal į keptuvę. Užkaitus įpilame krakmolo ir vandens mikstūros šlakelį ir žiūrim, kaip viskas sutirštėja. Ir galime įdėti mūsų obuolius atgal ir viską permaišti. Įdedam viską į blidelį ir duodam šiek tiek atvėsti šaldytuve. Ant stalo paberiame šiek tiek miltų ir įmiltinam mūsų kočėlą. Išėmus tešlą iš šaldytuvo duodame jai truputį atšilti, kad ją būtų lengviau kočėlint. Ir darome iš jos tokį plokščią blynelį.
Įtepam mūsų formą sviestu. Ir tokiu būdu dedam į formelę. Man nelabai išėjo, bet nieko tokio nėra, nieko nepataisomo. Įjungiam orkaitę 180 laipsnius. Darome tokias paloskes iš kitos iškočiotos tešlos dalelės. Sudedam mūsų obuolius į formelę ir tolygiai išlyginam. Ir supinam kasas iš paloskių. Padarom egg wash iš kiaušinio ir vandens ir patepam mūsų pyragiuką. Sumaišom rudą cukrų su cinamonu ir paberiam iš viršaus. Dedam viską į orkaitę maždaug 15 minučių. Na bet žiūrėkit, kas kažkiek laiko vis tiek patikrinkit. Ir volia, mūsų obuolių pyragas done ir mes galim juo pasimėgauti. Jį galima pateikti su vaniliniais ledais. Tai va, skanaus. Na kągi, po tiek gaminimo ir laukimo pagaliau galim pasimėgauti savo kūriniu, kurį mes sukūrėme, kurį mes pagaminome, pačiu skaniausiu ir gardžiausiu obuolių pyragų pasaulyje. Šitas pyragas puikiai tinka bet kokiam vakarėliui. Nesvarbu, ar tu parūkeiza, ar tu esi močiutė, kuri laukia savo anūkų. Šitas pyragas tiks prie bet kurio stalo. Tai ką, ragaujam? Nežinau kaip čia netgi pradėti. Užsidedam ledų. Na kągi, reikia. Bon appetit. Šitas darbas buvo vertas to, nes tikrai tešta, obuoliai, viskas kartu yra tiesiog fantastic. Jūs būtinai privalot šitą obuolių pyragą pasigaminti ir prašyti komentaruose, kaip jums jis išėjo. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote šitą video, žiūrėjote iki galo ir galimai išmokote ar pasidarysite obuolių pyragą savo ar savo artimiesiems. Taigi, su jumis buvo Arvi, nepamirštam paspausti like, užprenumeruoti mano kanalą ir iki sekančio malonaus pasimatymo. Arrivederci. Oi, blėt, mikrofoną tai neišjungiu.